dabar mėginam. Žvelk, bėk!
Навигация оборвана там. Ну, Ларек.
Це, бля, Гілоїра, нахуй! Thank you.
Pega ela! É, dá lá, filha! Ne, načiart. Jo, jo. Per gilų bus, ble. Važiuok atgal. Jo, jo. Ble, jaučiu jo. Amfibija. Amfibija. Varysi? Jo, jo, ir jungta. Pakai. Ką? Jo, jo.
a power guy. Watch out! Navlog guy. Reikėjo čia pastangų. Nu, varysi dar kart. Antras kart. Dublis antras. Aš įrašinėjau antrą kart. Sakau, antras dublis.
Ja. Ja, ja. Va, var är du? Var det också stövel? Бля, я долго бы отрока. Йо-йо, вас, вас. Да и б не долго, бля. Nežinau, čia per akmenis. Čia varyk ir čia pro akmenį šalia. Blėtkui tu mūris jas priekis su lysto.
Važiuok arba ten, arba čia. Kaip antras iki vis tiek nelabai sekso, ne?
Агилов! Агилов! Got it.